šilumo ir aš. Helping a dying partner. Na, man komandos rašo. Tai kas būna, kai tas raudonas užsikūpė, taigi numiršti? Nenumiršti, tu atsikeli, bet būni ten raudonuojantis panašiai. A. Nes vieną kartą kažkada žaidžiam. Su tavim gal tai buvo. Nes aš negelbėjau tavęs. Negelbiukas. O žiūrėk, tave jėda. O, blamba, ne, aš tik man įdėjom. Good, captain. Kas šefer, kas buvo? Čia visai sunki vieta, kiek pamenu. Ten meitelis yra. Šaudai. Kaip man? O ne. O ne, atsargiai toks viskas jis proksta. Kas sproksta? Nieko. Čia visai sunki vieta, kiek pamenu. Mhm. Pažiūrėsim. Nesu sakė meitelis neteriuoju. O jezu. What the fuck? Tu atvirai vietai nebuvo. Aš žadėjau prisidengdams ateit, bet tų meitelių visai nemažai atsirado. Eik, kur aš? Aš irgi taip pat galvojau. Wow, kokie... Jeigu virkšą padvirtų, tai žinokiai sprogta. Ai, o kaip... Kaip jis susprogdins? Gali šalinus, bet gali prieiti prie jo ir atsiklaupė ir sprogta. Į dar priešams sukliudo. Koks mylitas? Ačiū, viskas buvo atsidaro. Bet čia reikia prasibėgiot, kad kūnos kaip šūdų yra. Bet gal pirmas užšaudyti, tai ne. Automato šoviniai visi. Semi-auto sniper rifle. O, nice. Visai nieko. Kodėl aš negaliu pasimti? Vietos neturi. Gal kažko per daug turi. Gal kokių žolių turi. Redi arba vieną turiu. Ai. Tai gal granatą jaučiu per daug. Granato irgi priškiai prikakvoto. Tai nesvarbu, redi arba jaučiam net lauką, nes... Flakoną turi. A, flakoną turi ir tablečių turi. A, čia okei. Jį reikia išmest kaip? E, raidė. Nu. Tada supelė parinkį būna kažkai ten diskardų. Negaliu parinkti aš. Ai, ok, jo. Jo, čia taip. Čia kažkaip sudėtinga biškiuką, bet... Na, jo, čia. Buvo apsipranti po tos atminiais. A, jo. Ajajajajai! Atėjoj. Aš užsilipsiu kažkur dabar, gal... Ir virgi viršai. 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 O čia galima kaip nors prisizoomint, prisitraukus? Kapslokas. A, dar dėsime parašyti, jeigu. Lietskau, koks čia meitelizmas, o, granata čia, dar kažkas, dar kažkas. A, blema, dar žiūrėsiu. Aš nieko nematau. Kažkas iš kažkur šaudo. O, čia. Eik čia. Nu, tu meiteliu. Štai aš jau galvytę, o, eliu, na.
Čia jie visi yra. Gamsos snaiperių. Reiktų panaudot drem rankos. Reiktų panaudot drem rankos. Tai ką geriau, nu tu... O tik pritūpt aš galiu? Ne, pamenu. O, blemba, reikia vieną apsaną dar. Atsak, kiek daug sušaudžiu, aš tu sniperą šorinu. Ajajaj. Vyzdė, nu nemanoja. Gerai, aš ateinu ten, nežinau, kur nors. Ir iš to. Man tas raudono šūdos, tai yra suvalgė. Kokiai nežveik, veik, iš karto suvalgė. Nes vienas pačiupo, tas kur paratumo gali pačiupo. O. Tada tas su krokodilo dentum. Nenadam tim, kad čia nežinau. Glava baigiu man taip. What the fuck? Kas iš naujo tos dėžės rankas, nes... Nu, aš snaiperį turiu. Aš turiu tą manirį, snaiperį. Wow, čia iš nugaros. Gerai iš nugaros. O, ko, pačiupo. Ajajajaj. Išsigendas. Ne, ne, išsigendas. Prieš tai minvalis jau pato. Ats. Įdė, nesveik, jeigu kokia. Įvirsti. Nu gerai. Ganėtinai toli buvau pačiupo. Kažkai nesveik. Neprisinkų paėti, taip sunkiai nebuvo. Biškiuką atsitraukiam dabar? Aš tada su snaiperiu manos ir jūs, o pasi gal mes vėgiu. Nes šalia už nugaros dar yra, keli čia ateina. Taip, taip. Su eskaipu, ten praėjus. Ne, tik jis turi minutą ir paspa. A. Žiūrėčiai, jis į tas pradį galima įlysti. Tiesiog į snaiperis. Fuck, bijau jau. Jisgi, visi mėgai. Wow, tai... Ai, čia... Bėgam jau. Bėgam. Retreat. No, fuck sake. Taip pat. Kas buvo? Ramedior. Ai, tu to atsiliepengu. Lečiatins. Aš norėjau granatą sušaut, bet tu šalia. Atsargiai, nu šalia esu. Spyda, kai šalia. Pagyko. Op. Kas kaip čia meitėm iškilosim. Užsitaisau, užsitaisau, wow. Snaipers. Tai tu gal užbūti. Tai siro. Aš buvau, ką tu ten veikėjai, aš nesupratai. Nemačiau. Į meniu buvo įlindęs gal. Aš kažką. Kur sen išai? Jo, dabar tai jau prašau ir aš tam šalia tavęs buvo atsinušau. Dabar tai ramintam snaipus, man dabar daug liko. Ai, jau gerai atsimenu to partytis, va čia. Liamo, kaip drebo. Eik, tu savo čia. Vitalizmus.
Tai sakau, reikia parsiversti ir tada. Hello. Liamu, kas priesas. Smirdavo. Varb. Dar antrą pataikyt, nu. O, bačka. Nu, stipo kaip palaita. Ką dar galim pasiūti čia? Ai, dar vienas neįpras. Galim pasas. Visa, kur mums? Ten checkpointas, kažkur aukštai užlipt reikia. Jo. Žodžiai, nieko aš jį nematau dabar. Nes mums reikia čia... Nu, žodžiu, aš ten lipu, kur reikia. Ai, tipo laiptus nuleistus nuleistus, turbūt. Nu? Tu į mytelį pridės. Ai, sniper šalia. Nuleist laiptus, ne nuleist. Čia gal tave atsitikti? Aš žinau. Ar čia? Per ten ateiti, tipo? Ne, žinau, aš žaičiau. Ai, nematau, kaip čia nušau. Nu, duok man. Kurioje tu vietoje esi ir būtas? Viršui. Eik, tu peklant čia dar užstatyti. Šudinoje vietoje. A, čia iš abiejų pusių nesveik. Samiai, kažkas gerai. Albus ateina į pagalbą. Kam tu ir reiskiu? Nu, dar kur tie meitė? O, žiūrėks, dėžės. Tu jau ten sprogdinu. Ką tu turi? Aš tuos. Ajajaj! Op. Я не буду пьедать.